kartais būname liūdni ir rodos trūksta tik lašelio meilės, norėtųsi pabūti ilgiau su tavimi, bet laiko dėja vis maža, kasdien mes augam didesni ir vis rečiau paklausiam, kaipgi sekas mama. Viskas gerai, gerai, kai tu esi šalia. Aš širdyje labai myliu savo mamą, tau mano šypsena, ašaras mano. Aš širdyje labai myliu savo mamą, brangiausia šiam pasaulyje. Ne mus filmuokit, eik mamą filmuokit. Ateikit pas mus, ateikit pas mus, pamatysit gyvai, žiūrėkit, va. Bet nerealus jausmas matyti, ar ne, savo vaiką scenoje. Dažnai mes būnam vieniši ir nieko nereik, tik apkabint mane, pabūti dviese, aš trumpam vieni. Bet laiko dėja vis maža, kasdien mes augam didesni ir vis rečiau paklausėm, kaipgi sekas mama. Viskas gerai, gerai, kai tu esi šalia. Padainuočiau priedainį, bet dabar galiu pašokti. Sveiki. Aš atsiprašau, galima būtų apsaugą, pas mus į sceną išbėgo kažkas. Čia mano vaikas. Čia jūs esate ta mama. Taip, tam taip. Ai, tai nes mes, mums čia kilo klausimas, kodėl ji dainuoja tokią dainą, o fone aukštalipiai. Tuoj sekundėlę labai žliumbiau daug. Aha, aš jūsų nekaltinu. O aš jūsų suprantu. Pasirinkom jūsų dainą ne dėl to, kad vat jūs žiūri. Tiesiog jinai, mes YouTube pasijungėm ir jinai pati ją išsirinko. Jei labai jinai pati... Tikrai jį išsirinko, ne jūs, mama, išrinkot. Ne. Aš tiesiog pasakys, net nežinojau, kas bus čia. Tai va. O kodėl matė tą vaizdą? Tai aš bijau aukščio, bet esu pramoninio alpinizmo alpinistė. Ir savo vaikam bandau paaiškinti, kad nereikia gyvenime nieko bijoti, o reikia bandyti gyventi, džiaugtis ir mėgautis viskuo, ką tik tai įmanoma. Gera pamoka. Gera pamoka. Inga. Aš sutrikus nuo šito pasirodymo. Aš niekaip negaliu atskirti to meilumo, kuris savaime kyla, nes aš irgi mama, aš irgi girdėjau, kaip mano vaikai man dainavo šitą dainą. Tarp kitko, šitą dainą turbūt viena iš nedaugelio, kur geriau skamba, kai ne originalas dainuoja. Nes kai dainuoja, tai vaikai atsiranda... Už tą frazę irgi reikės pasiekmes prisijimti. Žinau, aš rizikuoju. Ačiū. Marijau. Man pati emocija, man gražu. Pasakysiu sąžiningai. Nesvietiškai jauku, jinai padarė špagatą, jinai dainavo, jinai persivertė kūlio, saltamortalę, ar ką tenai padarė ir taip toliau. Ir tai yra pliusas. Ir trečias pliusas yra dar tas, kad aš tiesą sakant, tris kartus skambinau į to pramoninio alpinizmo kažkokią įmonę, prašiau, kad nuvalytų mums langus. Ir visi nesėjame to darbo, nes ne, va, tai mūsų namas išoks ten netinkamas. Nes vieno aukšto. ne tiesiog Ingrida dabar motinysės atostogas. Iš viso rusy. Sokoli. Tai turėdamas omeny ir galvodamas, kad gal pavyks gauti jūsų telefoną, aš sakau taip. Savanaudyti. Gerai, o aš tik tai norėjau dar pridėti, kad gerbiamoji Viktorija, jūs, man tarp kitko labai patiko tas pasakymas, kad iš tiesų dažnai būna, kad tėvai atsitempia vaikus ir verčia juos ateiti į šią sceną. Tai yra vienas iš pirmųjų kartų, kai vaikas privertė mamą ateiti į sceną. Tai yra labai gerai, jūs esate labai drąsi. Ir tai, kad jūs
taip drąsiai ir tvirtai jaučiate scenoje, yra puiku. Iš kitos pusės, aš manau, kad jūsų viskas dar yra, va, dar tik tai pati pradžia. Jūs dar turėtumėt šiek tiek patobulinti savo įgūdžius. Kur pradžia yra gera, vadinasi, belieka tik tai labai daug dirbti. Pradėkime tada mūsų balsavimą. Inga? Taip. Aš turiu abejonių. Turiu abejonių, bet man rūpi Marijono langai ir kas aš tokia, kad gadinčiau momentą. Taip. Justinai. Ir kur negadina momento Inga, ten Justinas ateina ir užima vietą to gadintojo, tai aš visgi sakau, kad ankstoka ir dėl to Viktorija iš manęs ne. Marijau? Bet užtat esu aš, jūs turite du taip ir keliaujate kitą damą.